Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Pariškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Kaip ten? Aš selo fanas. Ne, ne selo fanas, selo fanas. Na, selo. Skrendu, aš kaip žasis, guma, neįvertinta karta, kontrolinis šūvis, viską ten. Sveiki, eteryje Sinkopės. Gyvenime visada būna pirmi kartai. Dievaži, nesu citavęs Tūlo užkalnio. Tai dabar pacituosiu. Vėl, kur be pasisuksi, ką be atsiversi, ką be įsijungsi, visur barimai, bauginimai, teroras, spaudimas, įtampos kėlimas, covidas, korona, klastinga liga, virusas, užkratas, pavojus, mirtis už kampo. Jie negali nesuprasti, kokį poveikį turi nuolatinis stresas. Nuolatiniai draudimai ir grasinimai, nuolatiniai priminimai, kad yra blogai ir bus dar blogiau, tuo mums visiems bus labai labai blogai. Tuo jau mes visi sėdėsime užrakinti arba vaikščiosime su kaukėmis net savo pačių namuose. Visi tie skaičių apie užsikrėtusius svaidimai, tie skaičiai nereiškia nieko, ir apokaliptinės naujienos, kad štai nuo COVID-19 mirė 100-metė senolė, kuri buvo sveika kaip vinis ir ruošėsi gyventi amžinai. Visa tai tik kryptingas, piktybinis ir niekingas manipuliavimas žmonių emocijomis. Lietuvoje siautėja naujoji diktatūra, kuri pirmiausiai paneigė jūsų asmenybę. Paskui išniekina ir įtrinai purvą, o paskui nustato savo valdžią. COVID-19 yra tikras susirgimas, bet aš jau geriau mirsiu nuo to klastingo viruso, negu gyvensiu šitoje bepročių diktatūroje su valdžios siautėjimu. Tai yra nerūpestis jūsų gerovė ir sveikata, tai yra autoritarinio, brutalaus, jokios užuojautos ir jokio supratimo neturinčio režimo, kryptinga prievarta ir savo dominavimo įtvirtinimas. Citatos pabaiga. Tai buvo Andrius Užkalnis. Ot atsitinka kartais su tom politikom, kai nori vieniems pendelį įsekti, o prasisukus gero pusmečio suktukui segi kulnu tiesiai į kaktą sau arba kam jau šiaip labiau įprasta yra bučiuoti į ranką, tarkim. A ne? GP. Galimybių pasas, gyvulių pasas, gaujų pasas, gudragalvių pasas, na pišpasis. Kaip tik nevadinamas tas reikalas. Įvadu į šią vieną iš temų problemų, kurias jau kas be dabartinė valdžia dažnai perdėm trykštanti tokių jau kadais primirštų neokom jaunuoliškų entuziazmų, norėdama vasališkai sublizgėti prieš europinius, o gal kažkokius kitokius patronus, bet tikrai ne prieš valstybės suverena, aiškiai įvardinta konstitucijoje. O tas suverenas yra tauta. Taigi, jie imasi kurti tuščioje vietoje problemas. Gitas pišpasi savaime yra problema. Verslui, švietimui, bene pusiai eilinių piliečių. Tikra ir garantuota biurokratinė raizgalinė, kuri nepadeda ir nesprendžia praktiškai nieko. Nesvarbu, kad apie tai kalba kai kurie ne tik vietiniai profesionalai, medikai, teisininkai, net tarptautinių organizacijų atstovai ir net pati PSO pasaulio sveikatos organizacija to nerekomenduoja. Nesvarbu, varom darom skuba blizgančiomis akimis valdžios armonautai, nes reikia. Visa tai labai jau primena anų laikų aktyviųjų aktyvistų aktyvizmą. Kai komsomolo aktyvistai norėdavo įsiteikti partiniams bonzoms bosams, besitikėdami geresnių titulų, vietų, lengvatų, paskirų būtams, šaldytuvams ir net plaukų fenams. Todėl visai nekeista yra tai, kad didelė dalis žmonių nesutinkančių ant tos dirbtinės problemos kovos su pandemija priemonė, parodija, aukuro, dėti savo orumą ir sveiką protą, net ir galėdama nesunkiai išsiimti tą GP, atsisako juo naudotis, išskyrus keliaujant, iškeliaujant. Bet ten jau reikalingas kitas, tarptautinis dokumentas,
O iškeliaujama vėl gausiai ir ilgam, nes čia Lietuva. Čia ne tik lietus, bet ir nesąmonės, draudimai, besisukantis melų ir šūdų malūnas ir didėjantis mokesčiai. Apie tai šiek tiek vėliau. O negalimybėmis šelyje, poetiškai kažkaip tai gaunasi, bet tų padirbinių to pišpasio pasiūla irgi didėja, kaina krinta ir greitai, ko gero, tą GP galimybių pasas, gyvulių pasas, gaujų pasas, gudragalvių pasas, na, pišpasis, bus galima įsigyti visai papigėję greitai turguje. Sovdepinės senovės tas rūkas toks, kai valdžia apsimesdavo, kad jį viską kontroliuoja ir valdo, o žmonės apsimesdavo, kad tuo tiki. Atrodo jau, kadais tai išgaravo. Nu, bet ne. Ką tai turi bendro su sveikatos apsauga? Turbūt nieko. Nes tai yra politinė kontrolės priemonė. Virusui turi įtakos maždaug tiek pat, kiek kengūros pirstelėjimas Australijoje saulės užtemimui Lietuvoje. Tai šiek tiek optimistinės vilties. Jeigu tai tėra tik eiliniai politiniai valdiški pakvailiojimai, kad ir valstybinio masto, laikini pakvailiojimai, mat juos šunys. Ar pirmas kartas visos durnystės praeina, praeis ir ta. Bet jeigu tai yra rimtesni, daug ilgesniam laikui suplanuoti dalykai, kuriuos imasi įdiegti mums, pavyzdžiui, Kinijos socialinių kreditų sistemos pavyzdžių, tada tai rimta. Ir tam reikia rimtai pasipriešinti. Kodėl? Nes iš mūsų norima apskritai atimti tai, ką vadiname normaliu ir laisvu pasauliu. Tik tiek. Laidos ribotas laikas, nesiplėsiu, pasiūlysiu žiūrovams tiesiog pasidomėti detaliau, kas tai yra. Paskaityti Aldų Huxley knygą Puikus naujasis pasaulis arba pažiūrėti to paties pavadinimo mini serialą. Galite pažiūrėti ir Black Mirror, juodasis veidrodis serialą. Kai kuriuose epizoduose ten beveik tiksliai parodyta, kas laukia visuomenės, jeigu tokius socialinius eksperimentus ji prisiims abejingai ir nesipriešindama. O šiandien mes turime akivaizdų faktą, visuomenė ir net verslas ypač greitai ir sėkmingai buvo suskaldyti, padalinti į kone atvirai konfrontuojančias dalis vieni kitus laikančiais ideologiniais priešais. Ir bala čia besugaudysi rimtai ar pusiau juokais žmonės klausia, ar be tų, pavyzdžiui, gaupasių, na, GP, priimsi kalėjimus, pavyzdžiui, ar ne. Arba ar reikės mokėti mokesčius neturintiems tų galimybių. Žiūrėkit tik, kad nepasakytų, jog nereikės, ne, nereikės. O paskiau pasakys, kad kaip jūs drįstat, mokesčių nemokat ir pasodins už mokesčių nemokėjimą. Čia toks pajokavimas internetinių platybių erdvėse. 2021 metų ruduo, šiaip primenu. Ir neverčia, niekas ir neverčia skiepytis, tiesiog galima bus tad laisvę džiaugtis ne visur. Nugirstos kaiminkos eilės. Mano mylimas ministrė, kaip dėkoju jums už tai, kad galėjau pasisioti aš kaviniai du beržai. Taip prispaudė reikaliukas, kad beveik jau apalpau. Galimybių savo pasą kitoj tašiai palikau. Užė linksmas miesto centras, maistą užuodė oslė. Spaudė šonkulius ir blužni, prisipildžiusi pūslė. Aš įpuoliau į kavinę, man donytės ir dešros, bet atsakė, kad be paso maisto ir vandens neduos.
Pasiutau, nes aš tvarkingas, skiepų pažymas turiu, bet atsakė man barmenė, jūs supraskit, negaliu. Aš reikėjau, kur mano teisės, kur kotletai ir tiesa, jei galiu apsisisiauti, stačiai tarp durį visa. O tada plačiausių mostų jie atvėrė man duris. Sakė, leido jums sisiauti savo potvarkių dulkys. Ir viltis širdį atgyjo, kai į vidų įsmukau ir ant popieriaus tualetinio šitą padėką rašau. Linas Bitvinskas. Šitai gyvenimas valstybėje, kurioje galima ar negalima piliečiams į tualetą, sprendžia sveikatos ministras, visai įdomus, nes kartais į jį leidžia. Pareguliuoti judesi tualete vyriausybinių lygmenių originalu, kas be ko. Bet žinot, ne tiek ir pavojinga, gal net sakytina, ne tiek brangu. Kiek ne mažiau kvailesnės, bet daug brangesnės iniciatyvos, kaip antai tūlo tokio tylaus dabartinio žemės ūkio ministro Navicko. Siekis apmokestinti tekantį vandenį. Nu, didinti gruntinio vandens apmokestinimą ir kitais gerumais pagerinti žemės ūkį. Va, tokių dovanų idėjos šiam veikėjui ne šiaip savo galimai gimsta. Praėjusią kadenciją Tūlas Navickas buvo netgi valstiečio aplinkos ministru. Tam pagarsėjo suaktyvindamas Lietuvos miškų naikinimą ir kirtimus, tuo būdu palaidodamas valstiečių, besivadinusių tada dar ir žaliaisiais, įvaizdį. Tiesa, jo pasiekėjas kitas valstietis, Mažeika, tą reikalą dar labiau įsuko. Tai iš žaliųjų valstiečių liko tiesiog valstiečiai. O tylusis veikėjas Navickas, nudrenavęs į savo artimos aplinkos sąskaitas šešiženklės sumas iš vieno tokio paukštuko saugojimui, nendrinėje meldinukėje tas paukštukas vadinasi. Tai va, nudrenavęs jo saugojimui didelės sumas ir išpirdolintas anuomint iš ministro kėdės, užuot tą paukštuką saugojęs, numigravo, žinoma, kad pas konservatorius. Nes tokie kieti kadrai ten visada laukiami. Ir išmušus sėkmės valandai skiriami ministrais. Dabar žemės ūkio. Tai ir ėmėsi kadras arti vandenį. Bulgakovo Šarikovas, užmatęs tos mūsų lietuvėlės dabartinės vyriausybės durniausybės pasiekimus ir planus, pasimestų ir prašytų profesoriaus Preobraženskio skubiai vėl suoperuoti atgal jį į šunį. Bet prieš tai dar suriktų. Katinus! Katinus ir kates apmokestinkite! Papildomais akcizais, priverskite juos registruotis registrų centre, o jų šeimininkams įveskite prievalę prieš kiekvieną pakakojimą įsiimti licenzijas ir indulgencijas. Ko žmogus tikėsi balsuodamas rinkimuose? A, tikrai ko tie žmonės tikisi balsuodami už nuolat sistemiškai metai iš metų meluojančius? Kai balsuoju už save besivadinančius dešiniaisiais, kurie su prieš premjerės Ingridos Šimonytės prieš akyje, pažada atšaukti ankstesnių valdžių nesąmoningus draudimus ir nelogiškus mokesčius, na, pavyzdžiui, automobilių registracijos toks mokestis, toks kur keikė visi, kaip tik galėjo opozicijoje, būdami dešinieji. Ir sakė, kad jau po rinkimų tai jį pirmiausia atšauks. Atšaukė, ne? Beje, nei vieno draudimo niekas neatšaukė. Nepastebėjot? Tai va, kai balsuoji už tuos, bet gauni iš jų špygą ir priedo naujų nesąmonių krūvą, vietoje žadėto skaidrumo ir optimalios vadybos,
gauni nežabotus savų projektinius įsisavinimus, kainų šuolius, plus totalų visuomenės supriešinimą, kai balsuoji už save besivadinančius liberalais, pavyzdžiui, kurie prieš rinkimus tvirtai žada nedidinti mokesčių ir neįvedinėti naujų. Ir gauni, pavyzdžiui, ministerio Simono Gentvilo praktiškai pirmasias visiems matomas iniciatyvas, o jos yra praktiškai vien tik mokesčių didinimai ir naujų įvedimai. Kai save irgi besivadinantis liberalais kažkodėl ateina su laisvės pažadais, o gauni neomaoistinio ar tai neomarksistinio šekrūvą, segregaciją ir atsakomybės bei administravimo parodiją. Tada ar su skiepu, ar be skiepu, tu turėtumai suprasti, kad nuolat sukasi valdžioje ta pati sisteminė melo panelė, tik kartais kita suknelė. Ir vienintelis esminis ir pagrindinis rinkėjo reikalavimas tuo metu turėtų būti, jeigu tu meluoji ir apgaudinėjai piliečius tautą, kuri yra valstybės suverenas, ir tavo darbdavys, tu turi būti atleistas tiesiog. Arba visi turi tiesiog įsiminti tai, gerai įsiminti ir prisiminti atėjus kitiems rinkimams. Ta pačia proga verta turbūt prisiminti ir tai, kad didės kainos už elektrą, dujas, šildymą, šiukšlių išvežimą, gal net ir vandenį, ką dažnai paprastos namų šeimininkės irgi vadina mokesčiais. Tai mokesčiai už monopolinės paslaugas, kurios šiaip jau turėtų būti kaip ir visuomeninės socialinės paslaugos dalis, nes na, yra natūralios monopolijos. Kai bus, pamatysime greitai, žiemą dar tik artėja. Aš nežinau, ar vis dar yra madinga oponuojančius konservatorių, kurie pagal ideologiją yra tokie pat konservatoriai ir netgi dešinieji, kiek, pavyzdžiui, jaunesnysis Maldeikiukas pasaulio sunkiasvorio bokso čempionas vienu smūgiu sudorojantis Mike Tysoną. Tai va, ar madinga vadintis šiais laikais prokremlinais, vatnikais, viską ten. Aš nežinau. Gal jau praėjo tai isterinės bejėgiškumo politikos tokia trydos mada. Atsirado solidumas, pasitikėjimas savimi ir savo žmonėmis. Kadais vieningai stojusiais prieš tankus ir juos įveikusius. Bet tarpusavio prasivardžiavimų ir bukos isterijos. Nevadinant kremlinų pensininko besipiktinančio dėl nurieštos pensijos, ar nerealiai pabrangusių kaliošų, ar protestuojančios dėl pabrangusių miltų namų šeimininkės. Studento dėl to, kad jį užknisa durnių laivo inkaras užgriozdinęs įėjimą į universitetą. Ar šiaip inteligento, nes jis tiesiog turi savo ir galbūt kitokią nuomonę. Ir taip toliau ir panašiai. Žinot, kabinant etiketes ir kai reikia, ir kai nereikia, ir iš lempos, ir ant lempos, kaip sakoma, dažnai į pievas nupjauname. Nes dažnai taip atsitinka, kad bekabinėjantis tas etiketes būtent ir pasitarnauja tų kremlinų ir rusiškos meškos reikalui. Susilpninti, sukiršinti, suskaldyti. Nes tokie labai lengvai valdomi ir nugalimi. Kartais kyla įtarimas, kad didelė dalis dabartinių tų pseudo patriotų, kurie neaišku, kas buvo ir kur buvo, kai mūsų karta stovėjo prieš tankus aukodami savo karjeras, net gyvenimus, išstovėjo per ilgus metus nepriklausomybę. Iškilus pavojui, ar tie pseudo patriotai patys pirmieji nenešku dašiaus arba prisiduoti naujam ponui. Kažkokie pasistumdymai eilėje prie putiniškų medalių gaunasi. O gal prie nemokamo vazelino papildomos dozės. Susigaudyk žmogus, kad gudrus. Jono Balčiūno trumpas komentaras apie trolius ir sunku jų darbą. Šios dienos LRT portale Mariaus Laurinavičiaus straipsnis vertas trolių fabriko nominacijos. Autorius pagal geriausius Rusijos trolių fabrikų ir gamyklų tradicijas atlieka darbą, už kurį gautų premiją iš bet kokios valdžios. Moralas toks. Jeigu žmonės išreiškia nepasitenkinimo valdžia, jie tai daro Kremliaus nurodymu. Putinas
Kaip tyčia sako lygiai tą patį. Jeigu kažkam nepatinka, kaip jis tvarkosi Rusijoje, tokie žmonės yra vakarų agentai. Lukašenka kalba lygiai taip pat. Globalizacija taip paveikė trolius, kad sunku rasti skirtumų. Visus trolius vienyje vieną. Juos išlaiko valdžia. Gerai išlaiko. Tai kokia ta tų trolių esminė funkcija ir tikslas? Gal jūs žinot? Дорогие друзья, все. O pabaigai šiandien toks nuoširdus pasiūlymas. Nusišypsokime. Ne, vis tiek dar šiek tiek apie politiką. Gi žinote, girdėjote, jog Seime atsirado dar viena frakcija. Skvernelio. Vardan Lietuvos. Ir kaipgi čia neprisiminsi žmogus politistorinių analogijų. Nors gal ir ne tokių jau labai analogiškų, o bet tačiau. Kuomet kadų kadais lyderis Arūnas Valinskas, įtikintas savo adjutantų, brendžiuko nešiotojų bei konservatorių maklių strategų, pahierino ir tautos neprisikėlimo partiją iščiose, o svarbiausia ir savo per daug klausimų užduodančią frakciją, atsiskeldamas iš jos tų nešiotojų ąžuolo frakciją. Jeigu būtų visai analogiškai, išvedant paralelės, tai turėjo sublūdyti dabar Ramūnas Karbauskis, o ne Saulius Skvernelis, ir sumojuoti apsiskaldimo kirviais. Ja, bet laikai keičiasi, mados irgi. Taigi, ta likusi frakcijos dalis, vienuoliktukas, vėliau išaugęs iki triliktuko. Uf, koks sutapimas. Irgi pasivadino Viena Lietuva. Ne visai į himno rimą. Bet vis tiek, be fantazijos, būkim biedni, bet teisingi. Iš liūdesio turbūt. Tai štai, kadangi anuomet ir aš ten buvau, medų kopinėjau, midų gėriau, burnoj neturėjau. Tai drįščiau spėt, kad konservatoriškų valdytojų protežė pasiūlys Skvernelio, ko atsiremti į jų ranką tam, kad po to galėtų vardantos išmesti pro langą. O galutinėme rezultate, net jeigu ką politiškai ir turės SS Hebra, tai nebent kankorėžį odegoj. Čia yra gana tikslus spėjimas, jeigu bus kopijuojama ir daroma taip, kaip Jurgelis daro. Tai yra kaip jau mes kadais darėm. O kadangi šiandien jau ne viena analogija buvo išsakyta su anais balažin kokiais laikais, tai kviesdamas jūs dar kart nusišypsoti patvirtinu, kad siužetas, kurį dabar matysite, yra grinų griniausiai politinis. Ir visi veiksmai yra gerai komunikacijos gurų ir pjaršikų apskaičiuoti. Visai kaip dabartinės valdžios. Va, iki kitų kartų. Yeah.
I'll be back.